Labadiena, gerbiami opozicijos televizijos žiūrovai. Su jumis laida Pašnekesiai su Adu Jakubausku. Prašau, prenumeruokite mūsų kanalą, dalinkitės grupėse ir spauskite patiktukus. 2014 metais Rusijos federacija okupavo, o po to aneksavo Krymą. Prasidėjo neramumai Donecko ir Luhansko srityse, o 22 metų vasario 24 dieną įvyko pilnavertė invazija, Rusijos invazija į Ukrainą. Deja, Rusija šitą karą vadina specialiaja karinė operacija, bet iš tiesų tai yra brutalus karas. Šiandieną pas mūsų studijoje du žmonės, kurie ne vieną kartą buvo Ukrainoje. Aš norėčiau pristatyti gerbiamą Kęstutį Vagnerį. Sveiki. Buvusi Generalinės prokuratūros viešo intereso gynimo skyriaus prokurorą ir gerbiamą Valdą Vasiliauską, žurnalistą, buvusi Seimo narį. Labą dieną, mėly kolegos. Gerbiamas Kęstutį, na, kada aš sužinojau, kiek kartų jūs buvote Ukrainoje, iš tiesų, na, buvau didžiai nustebęs, 43 kartus. Bet gal prieš tai, kai pradėsim kalbėti apie Ukrainą, gal truputėlį trumpai papasakokite apie savo profesinę veiklą iki to, kai jūs išėjote į pensiją, nes mūsų žiūrovui turbūt yra svarbu ir paskui turbūt jau suprasime, kodėl būtent buvo poreikis jums savanoriauti. Dar kartą sveiki, mėly žiūrovai. Tai mano profesinė veikla kaip prokuroro iš viso tęsėsi 37 metus. Aš iškart praktiškai baigęs universitetą pradėjau tarnybą ir baigiau prokuroru generalinėje prokuratūroje viešo intereso gynimo skyriaus prokuroru. Per tą visą veiklą buvo įvairių situacijų, ypatingai kaip viešo intereso gynimo skyriaus prokuroras man puldavo tokios sudėtingesnės situacijos, bylos, ypač viešo intereso gynimo srityje. Tai matyt, čia gal su Valdu mes turėsim atskirą laidą, kuriame galėsime subtilybės ir įvairias situacijas paaiškinti plačiau. O dirbdamas prokuratūroje, mes prokurorai, siekdami įamžinti nužudyto prokuroro Sereikos atminimą, pradėjome organizuoti sportinius renginius ir į kuriuos net porą kartų pakvietėme prokurorus iš Ukrainos. Tai pirmą kartą buvo 6 metais, antrą kartą 18 metais ir per tuos renginius mes teikdavom paramą to regiono vaikų namams ir toks užsimezgė glaudus betarpiškas ryšys. Ir po minėtos jūsų Rusijos invazijos į Ukrainą, iškart susisiekėme su kolegomis, kadangi iš tikrųjų, sakau, buvo tokie broliški ryšiai, kai kurie prokurorai pasiūlė jų šeimoms atvykti į Lietuvą, o aš tuo metu jau buvau pensininkas ir praktiškai po pusantro mėnesio nuo invazijos pradžios, kai trūko vairuotojo humanitarinėje misijoje, aš pasisiūliau ir taip 43 kartus būdavo mėnesių, dviejų pertrauką, gal ir kelių mėnesių pertrauką, vis vykdavo į Ukrainą, buvo įvairių krypčių, prie fronto linijos praktiškai visos sritys Ukrainos buvo aplankytos. Ir pavojingų situacijų buvo, ir mažiau pavojingų, ir kariškiams, ir civiliams, ir pabėgėliams, ir vaikams. Mačiau karą, jo baisybės, žmonių išgyvenimas savo akimis. Ir siekdamas perteikti tą informaciją objektyviai Lietuvos gyventojams, pradėjau Facebook'e rašyti savo tokį dienoraštį, pavadindamas karo savanoriu, jeigu žmonės norės Facebook'e galės susirasti Kęstutis Vagneris karo savanoris ir pamatys nuo pradžių iki paskutinės iš mano misijos. Gerbiamas Kęstutį, iš tiesų Ukraina kariauja ir mūsų karą. Mes patyrėme 50 metų brutalaus okupanto kerzinio bato atspaudą 50 metų ir tikrai mes nenorim, kad tas pasikartotų.
Ukrainiečiai kariauja taip pat ir mūsų karą. Jūsų širdis iš karto, na, širdies kviečiamas, jūs pradėjote važinėti į misijas Ukrainoje. Sakykite, aš taip suprantu, kad po invazijos vasario 24 dieną ukrainiečiams buvo reikalinga viskas. Ką vežė žmonės, viskas buvo reikalinga. Kaip yra dabar? Kaip yra per vidurį jūsų misijos? Kaip yra dabar? Aš suprantu, kad visko vežti nereikia. Reikia vežti tikslingai, ko reikia, sakykime, medicinos įstaigoms, ko reikia žiemai, drabužiai vaikams. Gal apie tai pasišnekėkim, prašau. Suprantate, čia reikėtų vieną dalyką pabrėžti, ką aš norėčiau pasakyti. Labai tikslinga kalbėti apie tai, kad parama nuvičia neapskritai kažkam, parama atiduodi neapskritai kažkam, bet parama nuveži ten, iš rankų į rankas. Taip, vadinama, iš rankų į rankas. Nekartą buvo nuvežta krosnelės, kurios Lietuvoje pagamintos, bet pavyzdžiui, civiliam gyventojam, kurie šala, kurie šiuo metu juk irgi bus problemų žiemą, nes visi elektros tinklai ir tos elektrinės yra greunamos. Taip pat vienu metu buvo pradžioje tos invazijos, kai važiavo į Borodenką, buvo problema su maistu, su rūbais, nes parduotuvės neveikė, elektros tuo metu nebuvom. Tai iš tikrųjų mūsų atvažiavimas tam tikra prasme buvo išgelbėjimas tiems žmonėms ir matydamas tų žmonių vargą, praktiškai jauti moralinį įsipareigojimą. Žinai, kad tu čia gyveni geriau ir kai kerti tą sieną Lenkijos, Ukrainos, visiškai kitą realybę papuolį. Tai yra postai, tai yra betoninės užtvaros, tai yra žmonės džiaugiasi, kad išgyvena tą dieną. Negalvoja apie rytojų, bet tą dieną išgyvenę. Ir tada mes suvokim, kas būtų, jeigu pas mus tai ateitų. Todėl kartais Lietuvoje aš pamatau, kad tam tikrą prasme nepasitenkinimas, ar vienas kito ieškojimas nuodėmių, bet mes žmonės vertinkime gyvenimą, įvertinkime kiekvieno savo gyvybę. O sakykit, prašau, jūsų geografija, kur jums teko būti, 43 misijos buvo, kur jums teko būti, kokiose vietose? Tai buvom ir Sumų regione, buvom ir Charkove, buvom ir Odesoje, buvom Chersone. Paskutinės misija su Valdu buvo visiškai netoli 10 km nuo fronto linijos, ar toks mažas miestelis ir kiek žinau, dabar jau 5 km iki jo likę, tikėtina, kad bus užimtas, kai jo miesto metu buvo girdėjusi automatų papliupos, bet dabar iš tikrųjų tai yra visa rytinė pusė, tai yra Donecko sritis, tai ta Charkovo sritis, tai yra kraštiniai taškai, kurie iš tikrųjų tada buvo pavojingi, dabar yra dar daugiau pavojingi. Gerbiamas Valdai, aš dabar norėčiau jūsų paklausti. Jūs prasivežėte filmuotos medžiagos į Lietuvą, kurios fragmentai bus parodyti taip pat mūsų laidoj. Gal jūs galėtumėte papasakoti jūsų kelią į šitą kelionę į Ukrainą ir tai, ką jūs filmavote Ukrainoje? Tai pirmiausia, dėkingas Kestučiui, kad paėmė mane savo padėjėjų. Dviese trankėmės karo keliais senučiuko Mercedeso krovininio kabinoje dviese, kartais duodavo man Kestutis pavairuoti ir sukandęs dantis kentėdavo mano inteligento mėgėjišką vairavimą karo keliais, kurie tikrai ten yra sudėtingi. Tik tai kirtus Lenkijos Ukrainos sieną, mes važiavom pro Lvovo sritį, iš pradžių atrodo, viskas yra tvarka, tai ką, net karo net kolonų nesutikdavom karinių, tarytum užkardų nėra, ir net Kyjeve irgi tarytum toks apgulingas įspūdis, visai nepanašus į kariaujančias valstybės sostinę. Pilnos produktuvės, kavinės, restoranai, nors prieš dvi savaitės jau buvo rusai pralaužę Kyjevo oro gynybą ir sugriovę onkologinę vaikų ligoninę. Tačiau vaizdas radikaliai keičiasi išvažiavus iš Kyjevo į rytų ir tą karo pusę.
Ir kuo toliau, tuo vaizdai baisesni, niūresni, tuo pakelėse stovi įspėjimo didžiuliai skydai su įspėjimais užrašais, kad užminuota, pavojinga, neikit nuo kelio niekur. Karo postai, užtvaros ir tokie namai vaiduokliai palikti, sugriauti, kur vietoj langų juodos kiaurymės. Ir Kestutis man taip surengė ekskursijas ir po Bučią garsę, ir Charkovą, kur irgi slegintis, nu, tikrai pamatai tikrus karo vaizdus, kai tiesiogiai pataikyti, ne tik tai raketomis, bet ir patrankomis į daugiabučius, daugiaukščius namus. Tai dabar jie stovi visiškai tai apgriuvę. Na ir aišku, toliau prie pat jau fronto linijos, ten 10-15 kilometrų, kur mes nakvojame su savanoriais, kur faktiškai miesteliai yra tušti. Vaikšto benami šunys, katės, net karvės, palikti žmonės, kaip bėgė nuo okupantų, pasitraukė ir tuose namuose dabar gyvena Ukrainos kariai savanoriai. Ir sako taip, anoje pusėje rusai taip pat gyvena tokiuose apleistuose pabėgėlių namuose, mes ten nakvojom. Ir, na, man kaip žurnalistui, tai tokie du dalykai, tai pirmiausia tai, kad aš mačiau tą tikrą karo vaizdą, nepagražintą, ne kino filmą. Ir antra, aišku, dar vertingesnis buvo susitikimas su Lietuvos, su Ukrainos savanoriais. Ir čia, aišku, Kestučio dėka, nes aš taip pasakyčiau, kad maža pasakyti, kad ten Kestutį gerbė, bet jį tiesiog ant rankų nešioja. Nes jį pripažinę savų Lietuvų savanorį, Ukrainos savanorį. Ir svarbiausia, kad tai visi savanoriai yra nėra kariškiai, jie buvo, dabar jau yra karininkai, pavyzdžiui, Kestučio draugas bataliono štabo vadovas specialiai atvažiavo iš slaptos vadavietės iš miško. Buvęs prokuroras. Buvęs prokuroras. Prokuroras. Ir ypač jaudintis buvo dalykas, buvo, kai mes ten vakarojom ilgai, ir po to Kestučiui padovanojo bataliono vėliavą. Išėjom į kiemą ir negalima degti elektros, pavojingai yra. Tai pasišviesdami mobiliais telefonais, visi pasirašė, o Kestučio draugas, kadangi buvęs du kartus Lietuvoje, net padėką parašė lietuviškai. Ir paskui su ta vėliava nekartą Kestutį esu fotografavęs. Tai va, tai ir tada iš tų pokalbio supratau, iš kur yra ta Ukrainos jėga. Pasipriešinimas, kodėl rusų armija įsimušė dantis. Tai yra tai, kad faktiškai per Maidaną ir dabar ar susitelkė Ukrainos tauta, ukrainiečių tauta, net gimė iš naujo ukrainiečių tauta. Ir, pavyzdžiui, kadangi visi savanoriai yra ten, sakau, ten visi inteligentai buvo, nebuvo, jie inteligentai iš tikrųjų ir yra, jie prokurorai, teisininkai, net vienas pramogų verslo atstovas labai linksmas seržantas, linksmų plaučių, visi inteligentai ir tada mes taip atvirai pasikalbėjom, irgi jie, kaip Lietuvoje, taip skeptiškai žiūri į politikus, į savo aukščiausią valdžią ir atskiria, kur yra Ukrainos valstybė, kuri turi problemų ir visuomenė, tauta. Ir sako, va, tai, kol tauta yra nepavargo ir kol, žodžiu, jie priešinsi, tol mes būsim nenugalimi. Ir iš tikrųjų jie net į kalbas neina apie kokią nors ten separatistinę ar kokią nors taiką, kad, žodžiu, kad atiduokime žemę ir labai taip, na, jie taip tiesiog taip. Na, santūriai, o šiaip ir skeptiškai kalbėjo apie tai, kadangi mes su Kestučiu važiuodami, taigi matome iki fronto didžiulės statybos karinės inžinierijos darbai. Blindažų statyba, tiesiog naujos linijos statyba. Jis sako, čia galimai ruošiama ta, žodžiu, siena, kuri bus jau, žodžiu, Korėjos variantas. Korėjos variantas arba Berlyno siena. Ir rusai sako, tokią pačią stato sieną. Ir tai mūsų savanoriai, ukrainiečiai, tai laikytų vos ne politikų išdavystę. Ir jie tikrai pasiryžę. Ir iš tikrųjų aš tada
ir kalbėdamas vat, ir pas verslininkus viešėdamas ir imdamas interviu, supratau, kad kokią padarė klaidą arba kvailystą Putinas. Jis manė, kad rusų kareivių sutiks su gėlėm arba taip toliau. Tokios nepykantos ir tokio, žodžiu, niekad nesumatęs ir juos vadinamas koliais ir niekad nelės už tas aukas, už tos žuvusius, kuriuos mes lankėme, tas masinius kapus su Kestučiu. Na ir iš tikrųjų, aš daug kartų girdėjau, kaip Kestučiui, net nepažįstė ir žmonės, dėkojo, linkėjo Dievo palaimos ir iš tikrųjų, tokie žmonės kaip Kestutis Vagneris, tai yra tikrieji Lietuvos ambasadoriai Lietuvoje. Mielas Kestuti, apie jūs ukrainiečių spauda rašė anglų kalba. Ir jūs tikrai ten buvot pavadintas kaip didžiausias Ukrainos draugas, tikrai daug padaręs. Sakykit, prašau, atvažiuojate, kokia yra specifika tos misijos? Atvažiuoji iš rankų į rankas, atiduodi tikslingai, jeigu taip perekės kokiai mokyklą arba vaikų namams arba ligoniniai, reiškia tiesiai jiems ir be jokių tarpininkų. Taip, čia pradėjus tik tai tas misijas, bet prieš tai aš norėčiau pasakyti Valdui ačiū, bet ne tai, kad Valdas mane šiek tiek pagyrė, bet Valdas irgi buvo didvyris, jis pirmą kartą važiavo. Jis vaizduoja žmogus, kuris nebuvo Ukrainoje, matyt, senai buvo. Ir atvažiavo į Ukrainą, kurią, kai aš pirmą kartą važiavau, man buvo tokia ištiktas buvo stabo, nes žiūrėjo tos visos muitinės naujos, ta visa tvarka, tai važiavimas naktį, tai yra būdavo tie blokai, tai yra kartais vaikščiodavo ant peilių ašmenų, o Valdas didvyriškai. Aišku, ten mes kartais, kadangi tas greitis mūsų vairavimo buvo nevienodas, mes kartais susiginčinom, tačiau tai natūralu, tokiose kelionėse viskas gerai. O dabar dėl tų perdavimo. Pačioj pradžioje dar, kai Borodenka ir kiti aplinkyjeva esantis tokie miestai satelitai arba gyvenvietį satelitai pradėjom lankytis, tai iškart teko susipažinti su žmonėm, kurie, žinai, kažko reikia. Tai iki Kijevo toks pakankamai buvo didelis miestas, kur aš iš karto paprašiau savo draugų, sakau, aš noriu vaikams nuvežti kažką. Ir tada mes suradom vieną specialiąją mokyklą ir aš savo bičiulio iš Humelio vadovo paprašiau, sakau, bičiuliu, kažką norisi nuo Lietuvos. Ir tada mes nuvežėm Humelio aprangą ir aprengėm visą mokyklą. Visus našlaičius aprengėm, suprantat, nemokamai padovanojom. Ir tie vaikai ir paskui su dėkingumu prisimena Lietuvą, kuri štai, jie matyt, atvykę iš Ukrainos rytų, tai apie tai negalvoju, o toliau dar geriau mes padarėm. Tas bičiulis, kuris parūpino mums automobilį paskutinį kartą, sugalvojo didžiulę staigmeną. Mes nuvežėm visą furgoną ledų. Iš Lietuvos nuvežėm į ten ledų, nuvežėm dvi su šaldytuvu važiavo, nuvežėm dar dvi šaldymo kameras ir įsivaizduojat, vaikai gauna ledų, kaip apskritai tuo metu dar maisto trūko, tai yra toks džiaugsmas matyti mažyčių visai, didesnių, vaikai, tėvai, tai yra tokia užlieja šiluma tą vidinį suvokiai, kad tas karas, kuriam žaloja to žmogaus jauno gyvenimo, nes sąmonė išliks be jokios abejonės, tie tos visos matytos netiktys sugriautinama, iš tikrųjų ten Ukraina, man atrodo, reikės 50 metų, kad kažkas atstatytų, bet žmogaus sąmonė, tai natūraliai išliks. O tie maži vaikai gauna spindulėlį saulės, tai yra mes visi vaikystėje ledus labai mėgo. Štai jiems įteikė ledų ir tas ledų porcijas iš tikrųjų pasiliko tos šaldymo kamerose ir visuomet pravažiuojam pro tą gyvenvietę, esame laukiamiausi svečiai, mes tai darim iš širdies. Todėl tai yra svarbu pamatyti žmogų,
pamatyti, ko jam reikia ir pamatyti jo akis. Ir jis tavo akis mato, ar tu nuoširdžiai tai darai, ar tu nenuoširdžiai. Ir kai pamato, kad abipusis ryšys nuoširdus, tai iš tikrųjų žmoniškas bendravimas atsiranda. Ne tik tai, kad ta prasme, formalus dalyvavimas akcijose, kai aš matau Lietuvoje, čia iš tikrųjų tos akcijos vyksta, o kokim. Tačiau aš noriu paklausti, surinkom pinigus, kur tie pinigai konkrečiai? Kas gavo, kas pasidžiaugė, iš tikrųjų, nes žmonės supranta, aukodami nori žinoti rezultatą. Ką Valdas pastebėjo ir aš pastebėjau ne kartą. Ir Ukrainoje visokio yra žmonių. Ir Ukrainoje yra žmonių, kurie pelnosi, reiškiasi sąskaitą karo. Aš ir kalbėdamas tam interviu, kur jūs citavot anglų kalbą išleštą tą, reiškiasi dienraštyje, tinklaskaidėje, pasakiau, aš dažnai matau, kad ukrainiečiai sako, mes sulaikėm kyšininką, jis paėmė tiek ir tiek ir tiek, reiškiasi, toliau paleista už tiek milijonų užtatą, aš sakau, o kur nuosprendis? Kur jam nuosprendis yra? Jeigu to nuosprendžio nėra, tai ir visi kiti gali galvoti, išsipirko, arba tai tik akcija parodyti visiems, kas vyksta, kad mes kovojam. Juk vakarai ne kartą yra sakę, korupcija Ukrainoje yra didelė problema. O įsivaizduok per karą. Ir šitą visą dalyką jau Valdas truputėlį paminėjo, jau čia tie, kurie pirmosiuose linijose yra. Nes yra rotacija karių pakeisti tuo, kurio pirmosio linijos yra problema. Pažiūrėkit, kiek žmonių išvengdami tarnybos net plaukia per Tisos upę į kitą kaiminę valstybę ir paskęsta. Kiek žmonių bando ir sulaiko juos pasienio punktuose. Tai nėra taip, suprantat, kaip ir gyvenimas, nėra balta ir juoda, bet norėtųsi, kad tie žmonės, kurie kovoja, kurie savo gyvybės aukoja, tie civiliai, kurie nukentičia, kurių namai sugriauti yra ir iš tikrųjų žmogui, kuris 50-60 metų turi palikti savo visus namus ir išvyksta į kažkur, be niekur, ir pradėti naują gyvenimą yra sudėtinga. Tai tos aukos turi būti kažkaip prasmingai balkotos. Aš tik norėčiau paminėti ir pasakyti, kaip tas interviu gėmė anglišką, anglų kalbą. Tai jau grįžtant su Kestučiu, jis pamatė gražią savanorę, Kestutis, kaip visuomet, jis sako, o, padaryk nuotraukas su gražia savanorė ukrainiečiu. O pasirodo, jis buvo su italų gydytoju ir, taip sakant, padarė nuotraukai, tada iš karto spažino, tada, o, taip sakant, tada per savo draugę žurnalistą, taip sakant, gimė tas, ir kodėl aš tai pasakoju. Tai man Ukrainoje priminė, kai aš tam pakeliavom, man priminė tai, ką aš skaičiau jaunystėje, studijuodamas apie Ispaniją ir pilietinį karą, kai iš visos Ispanijos suvažiuodavo iš viso pasaulio savanoriai. Ten irgi jau yra įvairių tautų, ispanai, italai, amerikiečiai, kanadiečiai, ir Kestutis, taip sakant, iš karto susipažino su italų gydytoju, kuris irgi pasakojo, kad jo tėvai labai pergyvena. Jaunutis gydytojas operuoja fronte tiesiog ir sako, mano tėvai labai pergyvena Italiją, bet jis irgi kovoja už laisvę. O gerbiamas Kestutį, norėčiau paklausti, kaip jūs renkate humanitarinė pagalba Lietuvoje, vis tiek tai turi būti kažkoks ciklas paskelbimo, surinkimo, turi būti kažkokie žmonės atsakingi, kurie surenka, sukrauti tam išvykimui. Turiu pasakyti, kad vienu metu buvo tokia situacija, kai pradėjau, aš buvau tik vairuotojas, toj kompanijai, kuri pradėjo pirmiausia vežti, tai Karolis Sankauskas, kuris ir dabar išvažiavęs į, kaip tik aš minėjau, į Borodenką, atidaro tą licėjų, jis pakviestas Ukrainos valdžios, kiek suprantu, oficialiai, ir su juo dar keliais važiavo, aš irgi būčiau važiavęs, jeigu nebūčiau čia pas jūs. Tai aš buvau tik vairuotojas, be jokių, sakykime, daugiau funkcijų.
vairuoju, kai reikia mėgų, kai reikia vėl vairuoju. Tačiau ne pirmos jaunystės mano iš amžiaus jau yra. Iš tikrųjų būdavo sudėtinga grįžti atgal, kai 2000 km be jokio viešbučio, vien tik tai mėgi automobilyje, kuris susispaudė ten 8 sėdė, nes praktiškai kaip būdavo. Mes nuveždavom džipus, po 2, reiškia, džipę, vairuotojai grįžta atgal, o džipą paliekam, reiškia, kariškiams arba kitiems civiliams Ukrainoje. Tada grįžtant vienas mikroautobusas yra ir visi suspaudžia. Jaunimas ką? Tai jaunimas, žinot, ten galvelę padėjo, 5 valandas, 3 valandas pamėgojo, jis gali toliau važiuoti, o man seneliui, tai ten nepatoga, tai ten nepatoga. Žinot, tai pagalvojau, kad man sudėtinga, nes po to reikėtų atsigauti kokias 3 paras, kad vėl būčiau kaip žmogus. Tada aš praktiškai kelias ar gal 10 tokių kelionių pradėjo važiuoti atskirai, nes mes turėjome, reiškia, dabar yra tas minėtas sporto klubas Justicija, kuris viešoji įstaiga, kuri turi teisę gauti paramą. Tai mes gaudom paramą, tai yra arba, sakykime, tas mano bičiulis iš Humelio padovanodavo, sako, gerai darai, jokių problemų. Arba, reiškia, įbūdavo piniginės lėšos, už tas lėšas nuperki, ko reikia ukrainiečiams, deklaruoji viską, yra pas mane buhalterijoje viskas deklaruota, kada nuvežta, per muitinę, kas gavo, nu, ta prasme, finansiniai dokumentai visi yra. Tai, bet iš tikrųjų, paskutiniu metu tapo sudėtinga rinkti. Tada vėl grįžau, nes žmonės aukoja, nes ir Lietuvoje gyvenimas nelabai gerėja. Ir iš tikrųjų apie tą Ukrainą, apie Lietuvos aukos rinkėjus ir įvairių nuomonių. Ir žmonės patapo santūresnį, sako, pirmiausia, reikia išsiaiškinti, kas čia yra. Ir tada aš nelabai norėjau vėl grįžti prie to, vėl tapo vairuotojai. Aš norėčiau pratesti, kas atėjau ir pats savo akimis mačiau, kai, žodžiu, iš tikrųjų, kai mes iškrojom tiesiai kareiviams, kurie iš karto tą labdarį ir tapo jos savininkai, būtent kareiviams, ne kam nors kitam. Vat, ir sutikom taip pat daug labai lietuvių labdaros rinkėjų, kurių mes nežinome, kurie pastoviai tikrai entuziastai, jauni žmonės, kurie nesireklamuoja, nežinomi yra, renka taip toliau. Ir priešininkai tai yra tie, kurios rodo televiziją mūsų, kur visos sienos nukabinėtos, kurie yra staiga rinko labdarį, staiga pralobo visi. Taip sakant, o šiaip ir vat, Kestutis, sako, net į savo pinigų finansuoja, pavyzdžiui, viešbučiai ir visą kitą susimoka ir nepraturtėjo, nepralobo. Ir visi kiti irgi matėme tikrai paprastus jaunus Lietuvos žmonės, kurie jau ne pirmą kartą veža labdarą, visą kitą, ir niekas apie juos nežino. Tai čia yra tikrieji nežinomi mūsų Lietuvos didvyriai. Iš tiesų, taip ir turėtų būti, kad tie žmonės, kurie daro gerą, jie neturėtų būti kažkaip, na, nesipijarinti, taip sakant. Jie daro tai iš širdies ir jie nenori, kad taip ir daug būtų skambu. Tas labai gerai. O gerbiamas Valdai, aš norėjau paklausti jūsų, jūs dabar ten buvot ir operatorius, ir filmuotojas, taip? Kiek jūs prasivežė tos medžiagos, ką jūs kalbinot? Tai šiaip tai du interviu yra su verslininku, pas kurį nakvojame, kuris papasako, kaip jo pasikeitė gyvenimas karo metais, ir vis tiek yra tikras savanoris irgi, kuris remia Ukraina. Iš savo lėšų. Ir ne biudžeto. Ir taip pat su bataliono vadu Garbaniuks Sergejum, kuris yra tikrai mūsų prokuroras, inteligentas, kuris pasako ir apie savo tą bylą Maidano, kur buvo faktiškai nušalintas politinės valdžios ir dabar perėjęs yra labai gerbiamas, be visų seržantų, kareivių, ir specialiai atvažiavo ir na, tikras labai plataus akiračio žmogus, kuris. Ir sakau, tai buvo tokia, man priminė, kaip turėtum, kai paskutinę vakarienę, kai ten pasirašinėjo tą vėliavą ir taip slapta, taip
spingsulių, kad rusai neužfiksuotų šviesų elektros. Vat, tai, tai, žodžiu, o šiaip tai buvo, yra, buvo, buvo galima ten padaryti filmą apie sugriovimus, kapavietas ir visur, visur kitur. Man, man irgi teko lankytis pernai ir Bučioje, ir Gastomelėje, kitose vietose ir mačiau, mačiau tos sugriautus, subombarduotus namus. Iš tiesų, tai, kad, tai, ką aš mačiau, tai be jokios abejonės sukrėtė. Nors, nors kai istoriniai kadrai, dokumentiniai, kada įvyko tas viskas, ne, yra vienas dalykas, ir kada tu atvažiuoji į tą sutvarkytą memorialą, tai yra visiškai kitas dalykas. Bet, bet vis tiek tas, ta pajauta, jinai išlieka, kad čia žmonės žuvo, čia žmonės nekalti žuvo, civiliai žmonės. Tai, na, iš tiesų labai, labai, labai ukrainiečiams tikrai linkiu labai didžiausios sėkmės atstovėti save. Nes aš, aš kaip politologas irgi stebėjau procesą, kaip, kaip ukrainiečių tauta, jinai tapo tauta. Jinai iš tiesų netgi, netgi Kijeve, kitos regionuose, tai buvo rusakalbiai, Charkovas visos rusakalbiai, tai, tai, tai buvo toks savotiškas kartinys kisielius. Dabar, dabar tai yra monolitas, tai yra tauta, nepriklausomai kokia kalba tu kalbi, ukrainietiškai, rusiškai, tu nenori šitos okupantų, tu, tu nenori šito okupantų, nenori šito, šitos žvėriškos tvarkos. Ir, ir, tai, ir tai apjungia žmonės, ir ukrainiečiai tampa modernia politinė tauta, kas, kas svarbu yra. Aišku, karas yra didžiausia blogybė, kokia gali būti. Mielas, mielas Kęstuti, žinau, kad jūs rugsėjo 9 dieną vėl vykstate į, į naują misiją. Gal dabar gali pasakyti konkrečiai, ką planuojate daryti jau po, po keletą dienų išvažiuodamas į Ukrainą? Tai bandysiu organizuoti ir, ir Valdą, ir gal jūs, ir iškiesi kviesdamas. Turiu tokį sumanymą, kai kalbėjau paskutinį kartą ir planavau tą kelionę, kur Valdas buvo, planavau vienai vaikų ligoninėje, širdies ligoninėje, kuri buvo greta subombarduotos tos, kurie Valdas minėjo. Onkologinės. Jo, Ahmadet. Reikėjo skubios pagalbos, valant patalpas, kadangi viskas buvo apnešta purvu. Ir kitos pagalbos, ir aš bendravau ilgai. Tačiau tas asortimentas, kurį buvom paruošę ir su Valdu nuvežėm, daugiau tiko kariškiams. Tai aš sutariau, kad kitą kartą važiuodant iš anksto pabandysiu išsiaiškinti, ko jiems reikia, ir, ir, ir nuvešiu. Kita būtų kryptis, tai yra Lugansko ligoninė, kurio šiuo metu irgi iš Lugansko yra perkelta netoli Kijevo srityje. Irgi mes bendravome su administracijos darbuotojais, irgi išreiškė pageidavimą, ko daugiau reikia. Tai dabar aš noriu, bent to linkėčiau savo ir kitiems, kur važiuot, tai yra tokia grinai misija, kuri, skirtų, kuri būtų skirta vaikams, žmonėms. Tai yra gyvybė palaikanti ir teikianti vilties misiją. Viliuosi, kad ta politinė jėga, kurios televizijoje dabar mes kalbame, padės šitą organizuoti misiją. Jau aš iš savo pusės bandysiu surinkti paramą ir viliuosi, kad tai bus sėkminga ir mes dar galėsim pakalbėti ir gal net padaryti filmuotą medžiagą, kaip žmonės gyvena, kaip vaikai gyvena, kaip medikai gyvena ir apskritai Kijevas šiuo metu ne per geriausius laikus gyvena, nes ten pastoviai vyksta apšaudimai ir, ir, ir pastoviai žmonės laukia tos sirenos, kada reikia vėl bėgti į rūsius, nors kartais man ten būnant ir aš buvau pripratęs, sirena kaukia, lyg tai pravažiavo policijos automobilis ir turėjo sėdėti ten, kur yra. Žmonės pripranta prie mirties, bet tai yra toks bjaurus siuristinis vaizdas, kad
sunku tai suvokti, kad mūsų amžiuje, mūsų dienomis tai gali įvykti. 21 amžiuje. Taip. Mėly svečiai, aš jums labai dėkoju, kad dalyvavote mūsų laidoje. Tikiuosi, kad po galbūt jūsų apsilankymo, kito apsilankymo Ukrainoje mes galėsime pratęsti mūsų pasakojimą. Gerbiamas Valdai, laidoje būtinai panaudosim jūsų filmuotą medžiagą, kuri bus tam tikra iliustracija mūsų laidai. Ir aš labai linkiu, kad tas karas greičiau pasibaigtų ir kad nereikėtų gerbiamas Kęstuti važiuoti su misijom, bet iš kitos pusės noriu palinkėti jums tvirtybės ir sėkmės, nes nenoriu klausti, kiek Kęstutis Vagneris dar pasirengęs važiuoti kartu į Ukrainą. Turbūt tiek, kiek reikia. Viskas Dievo rankose. Viskas Dievo rankose. Taigi palinkėkime broliams ukrainiečiams, kurie kariauja, kaip minėjau, ir mūsų karą, kad tas karas greičiau pasibaigtų ir kad būtų sugrįžta į 91 metų sienas. Ir galų gale šita tauta tikrai nusipelno dabar statyti visiškai kitą ateitį. To ir palinkėkime. Ačiū labai gerbiamieji. Ačiū labai gerbiami kanalo žiūrovai. Kviečiu žiūrėti kitas laidas, kurias vedu aš, Adas Jakubauskas, iki kitų susitikimų. Ačiū labai. Klamos. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos politinės kampanijos sąskaitos.